AIDS pandemija yra viena rimčiausių krizių pasaulio istorijoje. Nuo epidemijos pradžios živ užsikrėtė daugiau nei 60 milijonų žmonių. Apie 30 milijonų žmonių mirė nuo živ. Mano abu tėvai mirė nuo AIDS, kai buvo mažas. Mačiau, kaip nuo AIDS lėtai ir skausmingai mirė mano brolis. Jis rūpinosi manimi po tėvų mirties. Ir aš ilgiuosi jo. Živ nešiotojų skaičiui artėjant prie 34 milijonų ir kasmet užsikrečiant 2,7 milijonam žmonių, akivaizdu, jog pasaulis nesugalvojo, kaip sustabdyti šią ligą. Kodėl, nepaisant milijardų dolerių, skiriamų kovai su AIDS, užsikrėtimų skaičius nemažėja? Daktaras Edvardas Grynas, Horvardo AIDS prevencijos tyrimo projekto direktorius, rado atsakymą į šį klausimą, tačiau tai nepatiko tarptautiniai bendruomeniai. Seksualinį elgesį keičiant monogamijos, ištikimybės ir abstinencijos linkme, užsikrėtimo atveju smarkiai sumažėja. Daktaras Grynas knygoje Netesėti pažadai, kaip AIDS organizacijos išdavė besivystantį pasaulį, teigia, jog tyrimai parodė, esąs seksualinių teisių metodas, remiantis JTO ir vakarų šalių finansinių donorų, galimai nemažina, bet didina užsikrėtimų skaičių. Jei jis teisus, milijonai žmonių galėjo išvengti mirties. Kai buvau mergaitė ir gyvenau Mozambike, apie mane ir mano brolius buvo pastatytas dokumentinis filmas, nes mūsų tėvai mirė nuo AIDS. Mano tėtis mirė 2001-aisiais, mama 2002-aisiais ir mes likome našlaičiais. Mūsų situacija buvo labai sunki. Namuose likome tik vaikai. Gyvenome be mamos ar tėčio. Mums buvo labai liūdna matyti kitus vaikus, turinčius mamą ir tėtį. Dauguma žmonių, pradžioje prisijungusių prie AIDS prevencijos Jungtinėse valstijose, buvo homoseksualūs vyrai arba dirbantys toje bendruomenėje. Galima sakyti, jog tai išaugo iš judėjimo už gėjų teises. Daugelis afrikiečių laikosi konservatyvaus požiūrio į seksą. Mano asmeninis požiūris į seksualinius santykius yra liberalesnis, kaip ir daugelio žmonių, kurie dirba AIDS prevencijoje. Kai kalbame apie pažeidžiamiausias grupes, turime omenyje homoseksualus, intraveninių narkotikų vartotojus ir vyrus užsiimančius seksu su vyrais. Amerikietis daktaras Jonathanas Manas, žinomas kaip Jungtinių tautų tarptautinės kovos prieš AIDS organizatorius. Jis pradėjo kovą prieš vyrų užsiimančių seksu su vyrais diskriminaciją Jungtinių tautų AIDS politikoje. Istorinis Jonathano palikimas yra tai, jog turime įdiegtą požiūrį į AIDS kaip į žmogaus teisės, o ne klasikinį izoliacijos tipo požiūrį. Jis davė toną ateičiai. Prezidentas Obama išleido direktyvą visoms JAF agentūroms užsiimančiams tarptautinę veiklą, kurioje nurodė, jog LGBT teisės yra prioritetas. Per 2,5 metų, kai esu čia, gindami šį principą, mes nuveikėme daugiau nei 43 ankstesni prezidentai. Obamos administracija gina LGBT teisės kaip žmogaus teisių politikos dalį ir kaip mūsų užsienio politikos prioritetą. Visko, ką darome centras, yra mūsų šeima. Mes gyvename dėl šeimos. Gėjų teisės yra žmogaus teisės, o žmogaus teisės yra gėjų teisės. Mes nenorime niekieno seksualinės ar kitokios diskriminacijos, bet kokiomis aplinkybėmis. Bet mes turime aiškiai ir tvirtai pareikšti, jog ši idėja prieštarauja viskam, kuo mes tikime Afrikoje. Ir kadangi mes turime teisės, vyriausybė turi jas ginti.
Seksualinės orientacijos klausimas Jungtinių Amerikos valstybių žmogaus teisų sistemoje dar nepasiekė sutarimo. Visi buvo bandymai integruoti seksualinę orientaciją į egzistuojančias universaliai pripažintas žmogaus teisės, buvo nesėkmingi. Neseniai Davidas Cameronas ir prezidentas Obama pareiškė, jog jie pasiryžę nutraukti pagalbą šalims, nepripažįstančioms LGBT teisių. Mes tam prieštaraujame, nes tai manipuliacija, kurią norima priversti mus priimti gyvenimo būdą, nors moksliškai įrodyta, kad jis nepalankus sveikatai. Yra priešingas mūsų religijai ir kultūrai. Prieštaraujame tokioms manipuliacijoms ir klausiame, ar Amerikos piliečiai žino, kas vyksta. Mes matome šią programą stumimą kaip morką ant lazdos, mainais į pagalbą pinigais. Jei norit pagalbos, turite pakeisti savo įstatymus, liečiančius gėjus, transvestitus ir transseksualus. Tai nauja imperializmo forma ir mane stebina, jog to prieš akyje stovi Amerikos vyriausybė. Neįtikėtina, bet tose šalyse, kurios mums, mažoms šalims, daro spaudimą, živ, AIDS paplitimas tarp homoseksualų grupių auga ir teigiama, jog tai jau nebekontroliuojama. Tai aprašyta moksliniuose žurnaluose. JAV lygų kontrolės centras pripažįsta, kad nors vyrai užsiimantys seksu su vyrais sudaro vos 2% JAV populiacijos, tačiau jie sudaro apie 60% naujų živ infekcijų ir turi 40 kartus didesnę tikimybę užsikrėsti živ. Jie pripažįsta, kad vyrai užsiimantys seksu su vyrais yra vienintelė rizikos grupė, kurioje živ infekcijų stabiliai daugėja nuo 1990-ųjų. Kodėl jie nori, kad mes priimtume šį gyvenimo būdą kaip sveiką ir pilnatvišką? Telieka paklausti, kokios yra prezidento Obamo ir kitų pasaulio lyderių intencijos? Žmonės sako, kad neturime geros valdžios, nes kriminalizuojame LGBT veiklą. Kas yra gera valdžia? Amerikoje yra valstijų, kurios tos pačios lyties asmenų santuokas leidžia, kitose tai draudžia. Tai yra demokratija. Tose valstijose žmonės pasirinko ir dauguma tarė savo žodį. Tai apgavystė. Elgesys nėra grindžiama žmogaus teisėmis. Visi žmonės lygus, bet ne visi elgesio tipai yra lygus. Tai šantažas moraliniu požiūriu. Jūs verčiate Afrikos vyriausybės keliauti į kaimus ir aiškinti žmonėms, jog dabar gauname pinigų tai sienai statyti ir įvesti vandenį bei elektrą jų bendruomeniai, nes leisime Džeinei susituokti su Mildred. Mes prieštaraujame smurtui bendruomenėje prieš bet kurį. Bet tai nereiškia, jog mes turime priimti kitų gyvenimo būdą. Aš nesakau, jog nemėgstu homoseksualų ar lesbiečių. Aš juos myliu. Jie yra mano broliai ir seserys. Bet man nepatinka tai, ką jie daro. Mes pabrėžėme, kad jūs palaikote savo gyvenimo būdą, o mes palaikome savąjį. Galutinis rezultatas bus šeimos sistemos ir struktūros Jamaikoje dekonstrukcija. Trečioji ir turbūt sudėtingiausia problema iškyla tada, kai žmonės, remdamiesi religinėmis ar kultūrinėmis vertybėmis,
pažeidžia arba negina LGBT teisių. Tai prieštarauja krikščioniškoms vertybėms. Mes žiūrime į krikščionybę kitaip. Mes jūs nedėvėme kaip palto, kurį nusivilkame nakčiai. Mes esame krikščionys iki kaulų smegenų. Ir tą krikščionybę mes perėmėme iš tų pačių žmonių, kurie dabar sako, jog nebeteiks mums pagalbos. Paprastai tai prasideda su prieš homoseksualų elgesį nukreiptų įstatymų panaikinimu. Tačiau tai tik pradžia. Pašalinus šiuos įstatymus, žmonės gauna progą reikalauti kitų teisių. Pradedama reikalauti santuokos ar partnerystės. Tada atsiranda reikalavimas ceremonijos bažnyčiose. Tai pereina į švietimo sistemą ir pasiekia tašką, kuriame tokio gyvenimo būdo kritika tampa nusikaltimu ir žmonės baudžiami už tai. Ateiti ir sakyti, jog turite pakeisti savo įstatymus, tolygu teikti, jog tai, ką sakėme jums apie krikščionybę ar islamą, yra netiesa. Galbūt reikia keisti Bibliją, nes mums buvo sakoma, jog viskas yra joje. Raganavimo nėra, reikia turėti tik vieną žmoną, neturėtum daryti to ar ano, homoseksualumas yra negerai ir vyras neturėtų rengtis kaip moteris. Dabar sakoma, jog mes turime keistis. Kuo remiantis siūlote mums pasikeisti? Kai tik pradedi kritikuoti gyvenimo būdą, tose šalyse prasideda problemos. Taigi aš jaudinuosi dėl savo šalies, kuri yra labai religinga. Jaudinuosi dėl to, kokį poveikį tai turės kalbos laisvei. Aš tikiu, kad šalys turi teisę apsisaugoti ir apsaugoti savo piliečius nuo įtakos, kurie ateina ne iš Afrikos ir ne iš mūsų bendruomenių. Prieš kelis mėnesius mane šokiravo JAV ambasadorius Pakistane, vietiniams homoseksualams surengęs gėjų vakarėlį. Jaučiau, jog tai buvo įžeidimas pakistaniečiams ir stebėjausi, kaip galima būti tokiam nejautriam. Argi tai nėra nepagarba vietiniai kultūrai? In 2011 metais specialusis JT įgaliotinis teisė į išsilaisvinimą parengė ataskaitą. Joje tvirtinama, jog vaikai turi teisę į visapusišką seksualinį švietimą, kuris be kitų dalykų panaikins kaltės jausmą, kylantį dėl erotiškumo, apims homoseksualų švietimą ir mokys moksleivius jų seksualinių teisių, pavyzdžiui, teisės į seksualinį malonumą. Reikia pradėti kalbėti su vaikais nuo lyčių vaidmenų ir jų lūkesčių. Mano brolis Luisas turėjo galimybę kalbėti Jungtinių tautų susirinkime. Jis paaiškino, kaip mes tapome našlaičiais ir kad abu mūsų tėvai mirė nuo AIDS. Mums pavyko patekti į Jungtinių tautų derybas, vykusias už uždarų durų, kur matėme, kaip išsivysčiusios šalys spaudžia Afrikos šalis priimti visapusišką seksualinį švietimą. Toks švietimas moko jaunimą, kad jie gali linksmintis ir užsiimti seksu, tiesiog reikia naudoti prezervatyvus. Tokio tipo žinutė tapo mirties nuosprendžiu mano broliui Rodžerio ir mano tėvams. Nuvykome į Jungtinės tautas su savo vyresniu broliu ir sese. Renginys buvo pavadintas aukšto lygio susitikimas dėl AIDS. Tiek daug kalbų, kai viskas, ką jiems reikėjo pasakyti, mylėkitės tik su savo sutuoktiniu. Tai būtų sutaupę valandų valandas darbo. Tada buvo mano eilė kalbėti. Papasakojau jiems, kaip planuotos tėvystės organizacija dalina lankstinukus živ infekuotiems jaunuoliams Jungtinėse tautose. Jie vadinasi sveikas, laimingas ir karštas. Galite įsivaizduoti, tai skirta vaikams turintiems AIDS. Cituoju lankstinuko tikslą. Padėti tau pasiekti seksualinį malonumą. Jame aiškinama jaunimui apie skirtingus būdus užsiimti seksu, mokoma patirti malonumą masturbuojantis su tos pačios lyties partneriu ir netgi esant girtiems.
Pirmą kartą atvykau į Jungtinės tautas 1990-aisiais ir aiškiai prisimenu, kaip savo kalbose raginau diegti visapusišką seksualinį švietimą. Tačiau nenumaniau, kad taip prisidedu prie seksualinių teisių judėjimo. Savo kalboje per tarptautinę AIDS konferenciją 2008-aisiais rugpjūčio mėnesį Jungtinių tautų sekretorius Ban Ki-moonas kvietė dekriminalizuoti ir pašalinti stigmą, siejamą su tos pačios lyties partnerių seksu. Tačiau nėra jokių įrodymų, kad dekriminalizacija ar socialinė stigmos šalinimas sumažintų užsikrėtimų HIV, AIDS didelės rizikos grupėse. Mano brolis Luisas taip pat buvo pakviestas kalbėti Jungtinėse tautose apie AIDS našlaičius. Tada jis išsiaiškino, kad Afrikos grupė buvo spaudžiama priimti UNAIDS paruoštą dokumentą, pavadintą Universalios HIV AIDS ir žmogaus teisų direktyvos. Ar žinote, kaip direktyvose siūloma stabdyti AIDS? Legalizuoti tos pačios lyties asmenų santokas ir legalizuoti prostituciją. Mano brolis parodė delegatams, kas iš tikrųjų rašoma direktyvose, ir tuomet tai buvo pašalinta. Tačiau turtingos šalys tęsia spaudimą priimti šias direktyvas kitose dokumentuose. UNAIDS parašė ir paskleidė elektroninį laišką su netikra ir piktavališka informacija apie mane, nes jiems reikia, kad dokumente būtų teiginiai apie prostituciją ir vyrus, užsiimančius seksu su vyrais. UNAIDS naudojosi šiuo laišku darydama spaudimą CARICOM, Karibų šalių bendruomeninių organizacijai, kuri pakeitė savo derybinę poziciją. Man buvo pranešta, jog mano kontraktas nebus atnaujintas. Jie iš tiesų pasakė, jog norint kovoti prieš HIV ir AIDS, mums reikia legalizuoti prostituciją ir homoseksualumą. Tai iššūkis Jungtinių tautų chartijai. Jungtinių tautų agentūrai neturėtų būti leista taip peržengti ribų. Mes, vakarų techniniai ekspertai, esam labai arogantiški. Uganda yra puikus pavyzdys. Štai vakarų ekspertai, jie žino, kas geriausia gėjams ir narkomanams. Jie nukeliauja į Afriką, neturėdami joje jokios patirties, pradeda aiškinti žmonėms, ką daryti, nieko neklauso ir nepastebi, kas vyksta aplink. Egzistuoja didelė praraja tarp besivystančių ir išsivysčiusių šalių. Daugelis mūsų nėra apsaugoti nuo bado, skurdo. Skurdo lygis labai aukštas. Pasakykit man, kokią naudą mano tautai suteiks lėšos skirto šviesti žmonės apie homoseksualius santykius? Jokios. Uganda tarptautiniu mastu įvertinta dėl savo kovos prieš HIV AIDS. Ir tai buvo pasiekta prezidento Yoweri Museveni dėka. Mūsų metodas yra laipsniškas. Abstinencija, ištikimybė vienas kitam. Jei negali, naudok prezervatyvą. Mes turėjome nugalėti AIDS. Arba liga būtų nugalėjusi mus. Mano vyras tiki mūsų kultūra, o ji visada skatino susilaikyti nuo ikivedybinio sekso. Uganda yra mūsų šeima. Ir mes turėjome paskleisti ABP žinę visiems. Kai Uganda pradėjo savo ABP programą, jie nežinojo, kad kovoja ne tik su HIV, bet ir su vakarietiška AIDS prevencijos ideologija. Uganda labai susirūpinasi dėl to, kad jo sėkmė ardoma kritikų, kurie teigia, jog skiriama nepakankamai dėmesio prezervatyvų naudojimui. Ir šalis turėtų mažiau kalbėti apie abstinenciją ir ištikimybę partneriui. Galima sakyti, kad maža Afrikos šalis, Botsvana, atstovauja vieną pusę kovoje prieš AIDS, o Uganda kitą. 1990-aisiais Botsvanoje AIDS paplitimas buvo 3%, 92-aisiais jau 10%, o 11-aisiais pasiekė nerimą keliančius 24%.
Didžiausias užsikrėtusiųjų procentas pasaulyje kartu su Svazilendu. Prognozuojama, kad 2015-aisiais Botsvanoje nuo AIDS mirs daugiau kūdikių nei gims Botsvane ir Filadelfijoje. Palyginkim Botsvaną ir su Uganda. 1990-aisiais Uganda turėjo vieną didžiausių živ užsikrėtusiųjų skaičių pasaulyje – 15 procentų. 2006-aisiais Ugandoje infekcijų sumažėjo iki 5 procentų. Vienas didžiausių sumažėjimų istorijoje. Ugandoje naudotas paprastas metodas. Prezidentas Musevanis keliavo iš miestelio į miestelį, su buliaus ragu tiesiog sakydamas žmonėms, jums reikia pakeisti savo gyvenimo būdą, arba visi mirsite. Bet jeigu vis tiek darysite ką nors kvailo, bent jau naudokite prezervatyvą. Tai turbūt geriausia žinutės forma tokiose vietose kaip Uganda, Pietų Afrika ar Botsvana, kur didelė dalis potencialių partnerių yra infekuoti živ. Tokią tiesą ir reikia sakyti žmonėms. Amerikoje užsikrėtimų daugėja, Kenijoje jų mažėja ir atrodo, jog Etiopijoje taip pat. Ugandoje jų smarkiai sumažėjo, o Senegale liko labai žemas procentas. Ir štai mes aiškinome šioms šalims, kaip stabdyti AIDS. Žmonės sako, mes skurstame, o moterys neturi pasirinkimo savo gyvenime. Ir tada peršokome prie, taigi turite naudoti prezervatyvus. Tai nelogiška. Negi moterys, kurios neturi jokių pasirinkimų ir įtakos, privers savo vyrus reguliariai naudoti prezervatyvus? Šiandien žinoma, jog yra daug situacijų, kuriuose moteris negali susitarti dėl prezervatyvų naudojimo, taigi turime naudoti profilaktines priemones. Prezervatyvų naudojimas stabiliose partnerystėse tarp heteroseksualų niekad pasaulyje nesiekia dviženklių skaičių. Aš supratau, kur jis suka. Tačiau dalis manęs negalėjo sustoti. Buvo taip gera jaustis mylimai. Kai jis pasiūlė pasimylėti, aš pagalvojau, kad jei nesutiksiu, prarasiu jį. Gera žinia yra tai, kad prezervatyvai yra efektyvūs. Bloga žinia, kad jie nėra efektyvūs 100%. Turėjau atlikti kraujo tyrimą. Tai buvo baisiausia patirtis mano gyvenime. Aš drebėjau ir maščiau. Dieve, jei turiu AIDS, man galas. Aš buvau labai arti įsitikinimo, kad turiu živ. Ką tik netekau draugės, jai buvo 21 metai. Mačiau ją paskutinėse AIDS stadijose, tai buvo labai baisu. Kas iš mūsų nėra girdėjęs, kad užsikrėsti živ gali tik per nesaugų seksą? Šis teiginys implikuoja, kad prezervatyvai yra 100% efektyvūs, o tai nėra tiesa. Mūsų būdas AIDS prevencijai galėtų būti pavadintas rizikos mažinimu. Mes ją sumažiname, tačiau neišvengiame ir nepanaikiname. Jei esate jaunas žmogus Pietų Afrikoje ir net jei reguliariai naudojate prezervatyvus, trečdalis jūsų potencialių partnerių yra užsikrėtę živ. Net su 90% apsauga yra realus šansas, kad po kelerių metų vis tiek užsikrėsite ir jūs. Kuriuose Afrikos šalyse naudojama daugiausia prezervatyvų? Botsvanoje, Pietų Afrikoje, Zimbabvėje. Ir šiuose šalyse infekcijų skaičius yra ne mažesnis, o didesnis. Sudėję šios duomenės į lentelę matome, jog prezervatyvams tampant vis labiau prieinamiems, infekcijų nemažėja, o daugėja. Mes tikime, kad prezervatyvų naudojimas yra nedidelio AIDS, živ infekcijų padažnėjimo priežastis. Jie leidžia mūsų visuomeniai tikėti, jog galima taip stipriai nebesisaugoti. Tai veda prie rizikingesnio elgesio. Įtaka tam daro tikėjimas, kad prezervatyvai gali 100% užkirsti kelią AIDS. O tai nėra tiesa. Aš jokių būdų nesu prieš prezervatyvus kaip AIDS prevencijos strategijos dalį. Problema ta, jog leidžiame jiems sudaryti iliuziją, kad galime pamiršti A – abstinenciją ir B – buvimą ištikimu. Jei esate jaunuolis iš Pietų Afrikos ir jums į galvą įkalta žinoti, kad AIDS prevencija yra prezervatyvai, manote, kad esate saugus, todėl jums nereikia rūpinti savo elgesiu
ir nekeliate klausimo, ar turėti keletą partnerių siaučiant AIDS epidemijai yra visiškai beprotiška ar ne. Galime naudoti analogiją su saugos diržais ir vairavimo girtam. Segėti saugos diržą nėra blogai. Problema atsiranda, kai įsivaizduoji, kad saugu vairuoti girtam, jeigu segi saugos diržą. Mano tėvas susirgo ir ilgai gulėjo ligos patale. Kai tėtis susirgo, labai bijojau. Galvojau, su kuo mes gyvensim, kai jis mirs? Kas mus išlaikys? Buvo labai liūdna. O vėliau mirė ir ji. Mūsų situacija tapo beviltiška. 3 mėnesius gyvenome name be stogo. Kai žaisdavau su draugais ir juos pakviesdavo jų mamos, man būdavo labai liūdna, nes nebebuvo mamos, kuri pakviestų mane. Beveik 40 milijonų žmonių gyvena su živ. Suteikti gydymą visiems infekuotiesiems kainuos daugiau nei 13 milijardų per metus. Šie skaičiai neapima naujai užsikrėtusių, kurių turime po 4 milijonus kas met. Kitaip tariant, kiekvienam naujam žmogui gaus gydymą nuo živ, užsikrečia dar 10 naujų. Jei nepadidinsime investicijų prevencijai, kaip iš žmogiškosios, moralinės, finansinės ir ekonominės perspektyvos galime leisti, kad kasmet živ užsikrėstų nuo 4 iki 5 milijonų žmonių? ABP programa, kurią naudodamas Uganda pirmaisiais metais atliko sunkiausią darbą kovoje su didžiausia pasaulio epidemija ir stipriai sumažino lygos plitimą, kainavo mažiau nei 50 centų žmogui per metus. Esame kalti išdavę trečiojo pasaulio šalių gyventojų pasitikėjimą ir juos pačius, skleisdami savo ideologiją ir nustumdami Ugandą nuo prevencijos modelio, kuris puikiai veikė. Jei nuvyksite ten šiandien, pamatysite, jog dėmesys skiriamas vaistams, prezervatyvams ir tyrimams. Senoji ABP programa, kuri pabrėžė A ir B svarbą, įtraukė bažnyčias ir mokyklas, jau sugriauta. Žmonės kaltina religingus dešiniuosius, kad jie nevaleidžia milijonams afrikiečių mirti dėl jų įsitikinimų. Deja, tam tikrą prasme, kai kurie kairieji leidžia mirti milijonams afrikiečių, nes nenori sakyti nieko, kas gali atrodyti lyg seksualinės laisvės ribojimas. Girdima kritika dėl Ugandos politikos homoseksualų klausimų. Manau, jog daug kas kyla iš nesupratimo. Esu iš šalies, kur matėme mylimuosius mirštant nuo živ ir AIDS. Matėme kančią ir žalą, daromą ne tik individui, bet ir šeimai bei visai visuomeniai. Nuo to kenčia mūsų ekonomika ir mes tvirtai įsitikinę, jog esame skolingi savo piliečiams. Teisingas veiklos kryptis. O homoseksualumas ardo patį mūsų visuomenės audinį, nes sukelia riziką mūsų žmonėms. Daktaras Randas Stonebrenneris dirbo Pasaulio sveikatos organizacijai ir yra susipažinęs su duomenimis iš Ugandos. Stonebrenneris sako, jog mūsų ainiai žiūrės atgal į šį periodą ir sakys, viena didžiausių 20 amžiaus pabaigos neteisybių buvo nenaudoti AIDS prevencijai metodų, kurie buvo patvirtinti kaip efektyvūs. Iš Ugandos galima pasimokyti, kad šių šalių ateitis priklauso nuo pasirinkimų, kuriuos jauni žmonės padarys dabar. Aš galvojau, kad jau nesu nekalta, tai koks skirtumas. Maniau, kad galiu daryti tai be saiko. Vis tiek tai jau praradau. Bet aš sužinojau apie antrinį skaistumą. Ir nors praradau pirmąją dalį, galiu saugoti save nuo dabar iki santokos. Daug jaunų žmonių yra nusprendę mylėtis tik po vestuvių. Ir žino, kaip veikia abstinencija. Jie didžiuodamiesi kalba apie tai, nes žino, kad jų gyvenimai yra kitokie.
Mane gundė, aš išbandžiau, bet tai nebuvo tai, ko tikėjausi. Aš norėjau vis daugiau ir daugiau, kad gaučiau tai, ko maniau, kad man reikia. Bet suvokiau, kad geriausias seksas būna su tuo, kuris tave tikrai myli. Tokiu atveju jis bus pasiryžęs įsipareigoti tau, o tai pasiekiama tik santokoje. Aš tikrai mylėsiu tik su savo sutuoktine. Pirmiausia dėl to, kad nenoriu mirti anksti ir to paties noriu savo žmonai. Ji tikriausiai bus labai graži ir puiki motina mūsų vaikams. Supratau, kad ne visi užsiima seksu. Sakoma, kad visi tai daro, tačiau tai netiesa. Aš nesu visi. Ir tu nesi visi. Mes galime išsiskirti iš tos minios. Pasakyčiau turtingoms valstybėms, kad nustotų reklamuoti seksą Afrikoje. Ir pasakyčiau Afrikos šalims, jų neklausyti ir likti tvirtoms, nes jokie pinigai to neverti. Please act now and go to standforfamily.org and sign the petition to stop cultural imperialism. Let's unite with people across the world and stop the abuses exposed in this film.